Lenkija yra ta šalis, kuri daugiausia karo pabėgėlių šiuo metu yra priėmusi iš Ukrainos apie 1,5 milijono. Ukrainos piliečių skaičiuojama tiek šiuo metu. Tai kaip Lenkijai priėmusiai tą didžiausią dalį ukrainiečių sekasi doroti su atvykstančių srautais, tuo domisi Liubline. Šiuo metu dirbantis LRT radio žurnalistas Daumantas Butkus. Sveikas, Daumantai, kur tiksliai šiuo metu esi ir kokia apskritai padėtis, kalbant apie karo pabėgėlius Liubline? Taip, šiuo metu esu Liubline, tai yra didžiausias rytų Lenkijos miestas, jame gyvena per 340 tūkstančių nuolatinių gyventojų, na ir šis miestas dabar jau turi 10% iš gyventojų yra pabėgėliai, yra 40 tūkstančių pabėgėlių vien Liubline, tai yra tiek, kiek visoje Lietuvoje, na ir Liublinas yra miestas, kuris yra arti pasienio ir pirmomis karo dienomis čia pabėgėliai tiesiog plūste plūdo, dabar situacija yra šiek tiek pasikeitusi. Aš stoviu prie Liublino kultūros centro, kuris yra pirmasis taškas atvykusi Liubliną pabėgėliams gauti informacijos ir gauti nakvynę būti nukreiptiems ten, kur reikia. Ten sėdi registratorė, šiuo metu vienas kitas ukrainietis užeina ir paklausė tos informacijos, tačiau pirmomis dienomis jų buvo iš tikrųjų labai daug. Na, o teko lankytis ir pasienio perėjimo punkte, Dorohusko, Jagodzino pasienio perėjimo punkte, tai ten plūstančių į Lenkiją, na, vos vienas kitas, mes sutikome moterį su šeima, moteris su vyru ir trimis vaikais, jie bėgo iš Mariupolio, kuris šiuo metu patiria ko gero didžiausius smūgius ir didžiausią krizę pasaulį suneraminusią. Tai jis sakė, kad iš Mariupolio iki Lenkijos bėgo net 2 savaites. Na, o dar pavyko užfiksuoti vaizdą, jog iš Lenkijos į Ukrainą nemažai važiuojančių ir nemažai sugrįžtančių ir grįžta moterys ir grįžta su vaikais. Mes jų paklausėme, ar nebaugu grįžti atgal į Ukrainą, nesako į tuos regionus, kur mes ruošiamės važiuoti, kur yra mūsų namai, tai yra rytų Ukrainoje. Dar gaudžia sirenos, bet smūgių tenai nebėra, ten yra sąlyginai baisu. Moteris tiesiog veržiasi atgal į namus ir su ašaromis kalba, kaip yra išsilgę savo paliktų namiškių tenai. Viena moteris pasakojo, jog buvo priversta trauktis iš Ukrainos su savo vaikais, bet ne visais, nes vienam iš vaikų 19 metų ir jo neišleido. Ir ji su ašaromis akise kalbėjo, kaip skuba vėl susitikti su sūnumi po savaitės, pasiprašau, po mėnesio nesimatymo. Taip, apie tą visą mėnesį ir pakalbėkim padėti pasienyje, nes tu ir kiek anksčiau lankėsi taip pat pasienyje kitoje dalyje, tai kaip galima palyginti, kaip viskas buvo karo pradžioje ir dabar, kalbant būtent apie tai, kaip Lenkija dorojasi, na, padeda tiem žmonėms, kurie atvyksta iš Ukrainos į Lenkiją. Taip, kovo pirmosiomis dienomis man teko lankytis Medykos pasienio perėjimo punkte, ten buvo apgultis autobusais, automobiliais ir pėsčiomis žmonės keliavo, žmonės bėgo iš Ukrainos. Dabar tiek tame punkte, tiek kitose pasienio punktuose tokio antplūdžio nėra, vos vienas kitas pabėgėlis su vaikais, kaip jau minėjau, daugiausiai iš karščiausių taškų iš Mariupolio atvyksta į Lenkiją ir dabar situacija yra labai pasikeitusi. Savanorių palapinės stovi tuščios, maistas šiek tiek atšalęs, na, jis pašildomas tiem, kas jo pageidauja, tačiau tokio antplūdžio, koks buvo pirmomis dienomis, nėra.